įsipareigojimas tęsti pradėtus praeitos kadencijos darbus. Didžiulė atsakomybė apjungti visus išrinktus tarybos narius bendram darbui vadovaujantis sąžiningumo, skaidrumo ir atsakingumo prieš rinkėjus principais. Švietimas, kultūra, verslo plėtra ir bendruomenio gyvenimo kokybės gerinimas. Labai svarbios veiklos sritis, kurios glaudžiai tarpusavį susijusios. Todėl stipri, kūrybinga ir veikli bei energinga administracija yra svarbus įrankis įgyvendinti rinkiminės programas. Modernaus tarybos ir administracijos komandinio darbo priklausys Ukmergės krašto pažanga. Todėl kviečiu visus tarybos narius vieningai ir darniai tarnauti Ukmergės krašto žmonėms. Ir dabar norėčiau kiekvienam asmeniškai paspausti ranką. Norėčiau padėkoti rinkiminiai komisijai ir rinkiminės komisijos pirmininkai iš tikrųjų už nuveiktą didžiulę, atsakingą ir labai svarbų darbą. Kad mūsų rinkiminė kompanija bendra praėjo sklandžiai, iš tikrųjų mes turime būti dėkingi joms. Ir noriu padėkoti gerbiamai pirmininkai. Gerbiami tarybos nariai, dabar padarysim. Kviečiu į tribūną norinčius pasveikinti naujosius tarybos narius ir merą. Sveikinimo žodis suteikiamas Lietuvos Respublikos Seimo nariui Juozui Pargaliui. Gerbiamas merė, Olanda Janickai, gerbiami naujai išrinkti tarybos nariai, gerbiama atstovė Vilniaus apskrityje, gerbiami administracijos darbuotojai, gerbiamas žiniasklaidos atstovės svečiai. Iš tikrųjų, šiandien yra didelė šventė, išrinkta nauja taryba, jį prisiekė. Džiugu, kad į tarybą išrinkta daug naujų veidų. Iš tikrųjų, mes laukiam gero ir kokybiško darbo. Man dar kas labai džiugu, kad į tarybą ateina jauni žmonės. Iš tikrųjų, aš tikiuosi, kad ta patirtis tų patyrusių politikų ir jaunų politikų tikrai leis šios tarybos kadencijai žengti koja koja. Be abejo, jauni politikai tai mūsų ateitis. Šiandien mes, tie politikai, kurie jau dirbat ir dirba ne vieną kadenciją, šiandien, rytoj, gal dar dirbsim, poryt jau, aišku, ateis jaunimas ir tas jaunimas, kuris šiandien pradeda tą politinę karjerą. Šiandien aš pasiryžęs ir toliau, kaip Seimo narys, tęsti tos darbus su naujaja kadencijos taryba. Iš tikrųjų, iššūkiai nemaži. Aš tik pavardinsiu keletą projektų, kurie labai aktualūs Ukmergei. Tai visų pirma, pietinis aplinkkelis. Ir
metų tikrai ir su direktoriumi, ir su rajono meru mes dėjom pastangas, kad aplinkelis vėl atsirastų mūsų žemėlapyje, jis iš tikrųjų yra atsiradęs ir aš tikiuosi, gal ne mano kadencijai, bet gal pabaigoje šitos tarybos kadencijai tikrai mes matysim bent jau pradinius darbo kontūrus aplinkelę. Be abejo, labai džiaugsis, jeigu pavyks išspręsti krašto apsaugos logistikos bataliono įsitvirtinimą Ukmergėje. Čia reikia padėti visas pastangas ir dėti daug pastangų. Be abejo, reikia užbaigti ligoninės projektą visiems, žinoma, ir be abejo, eilė kitų projektų. Taigi, aš linkiu šitai tarybai susitelkus, dirbti Ukmergės žmonių labui. Sėkmės jums. Sveikinimo žodis suteikiamas vyriausybės atstovui Vilniaus apskritai Vildai Vaičiūnienei. Gerbiamas mere, gerbiami tarybos nariai. Šią progą, iškilmingą švenčių progą, norėčiau iš tikrųjų visus jūs pasveikinti su naujų įgaliojimų įgijimu ateinančių 4 metų kadencijai. Taip pat prisiminti, kad iš tiesų ir buvusi taryba dirbo pakankamai labai sklandžiai. Aš kaip vyriausybės atstovė, palygindama 8 Vilniaus apskrities savivaldybių veiklą, visada džiaugiausi, kad Ukmergės būtent savivaldybėje taryba dirba tikrai sklandžiai, vieningai, gražiai. Ir būtent iš jos ir pasimokius esu ir pagarbos, turbūt vienas tarybos narys, gal šiuo metu jau šioje taryboje jo nėra, bet man pačiai taip pat darė gerą pamoką apie pagarbą turbūt išreikšti pašnekovei, kur turbūt visam gyvenimui išliksiu. Todėl labai palinkėčiau ir jum, kaip ir buvusi taryba, dirbti ir naujai tarybai, kadangi labai daug vyrų matau naujų. Taip pat dirbti gražiai, sklandžiai, vieningai, nes jūsų savivaldybė iš tiesų buvo kaip pagarbo ženklas pavyzdys man pačiai. Iš kitos pusės taip pat norėčiau palinkėti, kad jūs atlieptumėt. Iš tiesų žmonės išrinko jūs, turbūt norėdami truputėlį ir naujų gūsių, nes pasikeitė taryba turbūt daugiau negu pusę. Tai tarybos nariu, kad atlieptumėt žmonių iš tikrųjų tos lūkesčius, nes dabar jūs sudėtos visos jų akys ir žvilgsniai nukreipti į jūs, ir sudėtis visos viltis į geresnį gyvenimą, į žinomesnį, kad atlieptumėt jų lūkesčius. Todėl linkiu jums gero darbo ir sklandaus darbo, efektyvių ir išmintingų sprendimų. Tai gerbiamas mere visų ir tarybos vardų narių, turbūt ir savo vardų, norėčiau jūs taip pat pasveikinti, kaip lyderį, kas savivaldybės ir teisės. Ar dar kad yra norinčių?